Sveiki gyvi, su jumis ir vėl sveikinasi Vilniaus krepšinio lygos apžvalga. Šį kartą pažvelgsime į visų pajėgumo divizionų varžybas, o mūsų programėlę pradėsime nuo pajėgiausios Top Sport elito lygos. Čia ketvirtfinalyje iki dviejų pergalių susitiko Sąlytis Litena bei Stamperija. Šioje serijoje nugalėtojui išaiškinti prireikė visų trijų rungtynių. Pirmose, žemesnė pozicija reguliariajame čempionate užėmusi Stamperija pateikė staigmeną ir nukovė Sąlytį Liteną 93-88. Tokia įvykių eiga negalėjo neatsiliepti tolimesniai serijos eigai. Ir antrose rungtynėse Sąlytis susikaupė ir atsirevanšavo su kaupo 94-75. Jeigu pirmojo dvikovoje Stamperijoje pirmaisiais smuikais griežė šios ekipos lyderiai Tilvinas Rubliauskas bei Tadas Brazys, tai antroje akistatoje jie buvo uždengti. Tuo tarpu Sąlyčio Litenos ekipoje atsirado net 6 krepšininkai iš 7, kurie pelnė 2-ženklį taškų skaičių. Ir tik vienintelis Arūnas Baronas sugebėjo pelnyti 2 taškus. Revanšas, kurį žadėjo ekipos krepšininkas Arūnas Pranevičius, įvyko. Ir mūsų laukė pati įdomiausia trečioji akistata. Tiesa, įdomumas čia sąlyginis. Dvikova užtikrintai 16 taškų persvarą vėlgi laimėjo Sąlytis Litena. Ir taip šventė pergalę serijoje 2-1. Pažiūrėkime, ką apie lemiamas rungtynes po antrosios dvikovos kalbėjo Sąlyčio Litenos ekipos krepšininkas Arūnas Pranevičius. Tai šiandieną sukovojom realiai kaip ir turėjom sukovot. Labai gerai sudirbo visą komandą gynyboj. Sustabdėm 2 žaidėjus, kuriuos ir paleidom pirmose varžybose. Nu ir ką, ir liko 3 varžybos, kurias tikėkime irgi kaip sukovosim ir pateksim toliau. Na, o kitose ketvirtfinalio porose užfiksuoti tokie rezultatai. Kaip jau ir minėjome, Sąlytis Litena 2-1 laimėjo prieš Stamperiją. Tegra sensacingai pralaimėjo Agotos Gryčiai SKM. Ir dabar didelis pavojus jai patekti toliau. Pirmąją dvikovą savo pralaimėjo ir Tigrai Vilniaus kolegijai. Na, o Bukra abu 2 kartus nesilaikė prieš reguliariojo čempionato nugalėtoją Orakulo ekipą. Kaip ir visuomet, Vilniaus krepšinio lyga bei mūsų draugai apdovanoja naudingiausius mėnesio krepšininkus. Kovo mėnesį Top Sport elito lygoje tokiais tapo Žymantas Armonas – Tigrai, Žilvinas Rubliauskas – Stamperija, Karolis Raginis – Tegra, Ugnius Luneckas – Orakulas, ir Gediminas Povilauskas – SKM Agotos Gryčia. Visus šios krepšininkus sveikina Vilniaus krepšinio lyga ir mūsų draugai lažybų gigantai Top Sport ir įsteigia specialius savo prizus. Tuo tarpu VKL B lygoje rinktauriai laimėti prasidėjo atkrintamosios varžybos. Paaiškėjo nemažai ekipų, kurios žengė į kitą etapą. Tačiau pakalbėkime visų pirma apie ekrane matomas rungtynės tarp Bravarijos ir vietą jūsų reklamai komandų. Ši dvikova turėjo nulemti, ar Bravarijos komanda keliaus į play-offus, ar visgi liks už jų ribos. Susitikimas ekipai susiklostė sėkmingai ir pergalės dėka komanda iššoko į benuvažiuojantį atkrintamųjų varžybų traukinį. Tuo tarpu vieta jūsų reklamai šiuo pasirodymu savo sezoną pabaigė. Pačiame susitikime didelės intrigos nebuvo, o Bravarija leido parungtyniauti beveik visiems savo krepšininkams. Užtikrinta pergalė dar kartą byloja apie tai, kad Bravarija tarp 16 stipriausių pateko neatsitiktinai. Tiesa, jau pirmoji 8-finalio dvikova galbūt parodė ką kitą, kuomet skaudžiu rezultatu pralaimėta Merkurijus Borga komandai ir šansai patekti toliau sumažėjo iki minimumo. Bet kuriuo atveju top 16 etapas ekipai yra pasiektas ir tai neblogas rezultatas. Na, o ką apie ateities planus po dvikovos kalbėjo šios ekipos žaidėjas Gaudentas Puškorius. Ką, sveikinu visą komandą pakliuvusį sekantį etapą. Taip sunkiai pradėjom sezoną, tai tikiuosi, kad įsivažiavom ir nebus tai paskutinis sekantis etapas, praeisim galbūt dar kelis. Aišku, varžovai bus rimtesni, negu tikėjome sezono pradžiai. Bet norint nugalėti, reikia visus įveikti. Tai
manau, kad dar susikaupę, nusiteikę varžybom, tikrai turim šansų pakliūti toliau. Tai va, šitos varžybos, aišku, nebuvo jas labai įtemptas, stengiamės daugiau pasižaisti visi. Ir varžovai nelabai nusiteikę buvo pakovoti, bet kadangi taip kažkiek atsipalaidavom, tai pradžiai leidom lengvų taškų pelnyti ir jiem pakrito tokie metimai pusiau per rankas. Bet to susigrėbėm ir viskas tvarkoja. Aštuntfinalyje taip pat užfiksuoti tokie rezultatai. Stiklo paslaptis užtikrintai iš tolimesnių varžybų eliminavo Pabradės TTS. Čiančia tik po pakankamai atkaklios kovos privertė atkapituliuoti VSC Elteros projektus. Ferimsta neturėjo didesnio vargo ir įveikė gynio pajėgas. Elektrėnų Hidras Kentauras užtikrintai du kartus įveikė Išjung šviesą. Gestas šventė pergalę prieš Nemenčinę sporto klubą. Felix pirmasis rungtynės pabaigė lygiosiomis, antrose net 51 taškų nukovė Vilniaus universiteto komunikacijos fakultetą. Ir tik tai kažkur matyti su Patriotais, bei Merkurijus Borgas su Bravarija savo dvikovų aštuntfinalyje dar nepabaigė. Naudingiausi krepšininkai išrinkti ir Vilniaus krepšinio B lygoje Rint divizione. Čia juos apdovanoja mūsų bičiuliai Eventum Group, o naudingiausiais krepšininkais tampa Patriotų žaidėjas Otas Majeras, Elektrėnų Hidro Kentauro krepšininkas Marius Radvilas. Merkurijus Borga žaidėjas Modestas Gylys. Bravarijos krepšininkas Gaudentas Puškorius. Ir Felix atstovas Vitoldas Vidžiūnas. Visus juos kartu su Vilniaus krepšinio lyga sveikina Eventum Group. Persikelkime į BKL C lygos divizioną Dirimtos tauriai laimėti, kur Šalčininkuose 16 finalyje susitiko Šalčininkų ir VKK Masonų ekipos. Gausiai palaikomi savų sirgalių, šalčininkiečiai tikėjosi sėkmės bent jau pirmoje dvikovoje. Deja, nors jinai buvo labai netoli, visgi liko nepasiekiama. Susitikimą po labai atkaklios kovos trimis taškais laimėjo VKK Masonai ir išsivežė pergalę į Vilnių revanšinėms rungtynėms. Rungtynėse Šalčininkuose metu rezultatyviausiai šeimininkų gretose rungtyniavo 16 taškų įmetęs Romuald Grudinskį, kuris taip pat atkovojo net 10 atšokusių kamolių. Deja, dviženklį taškų skaičių įmetė tik tai du krepšininkai. Tai minėtas Romualdas ir Darijus Barkovskį pridėjęs 10 taškų. Tuo tarpu VKK Masonų gretose Danas Laužodis pelnė 15, o Arnas Naruševičius 13 taškų. Pažiūrėkime, ką po rungtynių kalbėjo VKK Masonų atstovas Marius Ramanauskas. Nu, kaip ir tikėjomės, buvo atkaklios varžybos. Varžovus palaikė gausus ir galių būrys, buvo tikrai įdomu žaisti. Matosi, kad komanda gerai susižaidusi, viens kitą gerai pažįsta, tikrai labai atkaklus ir energingas jaunimas. Nelengvos varžybos, ką atspindi rezultatas. Nu, viską reikės įsiaiškinti pas mus namuose aikštelėje. Tikimės, kad sužaisime šiek tiek geriau ir pasieksime antrą pergalę. Tai tiek. Tuo tarpu kitame 16 finalio susitikime atsipūtę žaidė su Hansa Viko. Daugumos ekspertų prognozuota atkakli kova deja, tačiau neįvyko. Hansa Viko laimėjo abi dvi rungtynės ganėtinai užtikrintais rezultatais 81-69 bei 77-66 ir pakankamai ramiai žengė tarp 16 pajėgiausių BKLC lygos Dirimtos taurės ekipų. Tiesa, kitame etape jų laukia jau gerokai rimtesnis išbandymas MRU magistrų komanda. Sėkmingiausiai 16 finalio serijoje nugalėtojų, tai yra Hansa Viko gretose, žaidė net 42 naudingumo balus pirmoje dvikoje surinkęs Vladas Piskario. 15 taškų bei 10 rezultatyvių perdavimų pridėjo Denisas Oliferas,
Na, o Dovido Petraško sąskaitoj net 18 atkovotų kamolių. Truputį kitaip statistiniai rodikliai atrodė revanšinėje dvikovoje, tačiau ir čia Hansa Viko lyderių gretos atrodė panašiai, nes sėkmingiausiai sužaidė, tik ką minėti, Denisas Oliferas, Dovidas Petraška, Vladas Piskariov bei Mindaugas Zalatoris. Pažiūrėkime, ką po pirmosios 16 finalio dvikovos kalbėjo Hansa Viko krepšininkas Denisas Oliferas. Nu šiandien maždaug žinom, kaip žaisime šitos priešininkus, putėlį visi teisingai sakėt, kad pradžiai buksavomės, gal neradom savo žaidimo, kiek visien pagaliau susirinko visą komandą, norėjusi visų išbandyti, nes visien prieki dar, manau, laukia daug kovų. Ir manau, kad buvo teisingas pasirinkimas, kad sustojom zoną, ir zona gal biškį jos išmušė iš vežių, ir nežinau, kitose varžybose įvairiai vėl bandysim gintis ir taip ir naip. Pasižiūrėsim, iš tikrųjų priešininkų gal stipriuoji pusė yra tik tai gynėjai, galinė linija nelabai ten ką ir parodė šiai. Tai manau, kad jeigu pas mus vėl visi susirinks ir bus visa sudėtis, tai išnaudosim visų pozicijų žaidėjus ir turėtumėm vėl laimėti. Man. Tiek. Na, o štai taip atrodo aštuntfinalio C lygoje Dremtos taurėje rezultatai. SK Kilpas Koliukas LT nugalėjo užtikrintai Valsvą normaliok. Masonai sensacingai iš tolimesnės kovos eliminavo Ridiką. MRU magistrai vieno taškelio skirtumų įveikė Hansa Viko. Stekas 4 taškais pranoko Vygai Maciolės komandą. Omnitel pateikė dar vieną sensaciją ir iš tolimesnės kovos pašalino Vilniaus VPP. Sandora Group neturėjo pernelyg didelių sudėtingumų, revanšinėje dvikovoje įrodė savo pranašumą prieš Jamą. Elektrėnų sporto centras užtikrintai nukovė Salininkus. Na ir permaininga BC Olimpo bei Skaidiškių serija baigėsi Skaidiškių sėkme. Ketvirtfinalyje serijoje iki dviejų pergalių susitiks SK Kilk Paskoliukas LT bei VKK Masonai, Stekas ir MRU magistrai, Omnitel prieš Sandora Group ir Elektrėnų sporto centras prieš sporto klubą Skaidiškės. Naudingiausiais krepšininkais VKL C lygoje Dremtos taurėje kovo mėnesį pripažįstami SK Kilk Paskoliukas LT krepšininkas Ąžuolas Naujikas, socialinių mokslų kolegijos žaidėjas Justas Kaziliūnas, VKK Masonų žaidėjas Arnas Naruševičius, Vilniaus VPP krepšininkas Povilas Kaminskas ir BC Salininkų aukštaūgis Andrei Kovalevski. Visiems jiems atitenka Vilniaus krepšinio lygos partnerių Žuvies namų prizai. Sveikiname! Keliaukime į Hurom įmonių lygą ir čia vykusius ketvirtfinalius. Pasižiūrėkime video reportažą iš Thomson Reuters bei greitojo kurjerio antrųjų varžybų. Šioje serijoje, kad išsiaiškinti jos nugalėtoje, prireikė netgi 9 kėlinių. Pirmosiose rungtynėse dvikova sugebėjo nežymiai laimėti Thomson Reuters. Tiesa, atsakomoje gausiai palaikomi svečiuose atvykusių savo sirgalių, greitojo kurjerio vyrai užkūrė šeimininkams tikrą pirtį. Maža to, jog ne tik kad nepralaimėjo dvikovos, jie sugebėjo įgyti tokį pranašumą, kurio pakako rungtynių pratesimui. Po 4 kėlinių bendras rezultatas buvo lygus. Deja, jėgų ir sirgalių palaikymo šiek tiek pritrūko pratesime. Jo metu sugebėję išplėšti lygiasias rungtynėse, kelialapį į pusfinalį iškovojo Thomson Reuters krepšininkai. Nepaisant to, greitojo kurjerio ekipa puikiai debiutavo VKL Hurom įmonių lygos čempionate ir kitąmet bus labai rimtas kandidatas į pirmąsias pozicijas. Pasižiūrėkime, ką po šios itin atkaklios serijos kalbėjo nugalėtojų ekipos žaidėjas Egidijus Mažeika. Išėjom grupėj pirmi, tikėjome, žiūrim, kurį ir jis galvojom palankiausias varžovas. Tačiau dabar pamatėm, tai, nu, nežinau, buvo labai sunku.
tikrai didelė staigmena buvo. Ir pirmas varžybas galvojom, kad susikrausim gal tokių vienženklę, bet didesnę persvarą. Aišku, nustebino ir būrys ir galių. Bet irgi, vėlgi buvo ketvirtam kėlinyje pirmų varžybų, kad galėjom ir kažkur apie 6-8 taškus persvaros turėti. Tačiau galas buvo labai prastas ir to pasibėjo tik išsinešėm po pirmų rungtynių 2 taškus. Antrose varžybose jau supratom, kad dėsim viską nuo nulio. Galvom, namų sienos bus ir lengviau žaist, tačiau taip nebuvo. Buvo dar sunkiau, gerokai sunkiau. Po pirmo kėlinio dar, aišku, baisiai niekas blogo nežadėjo, bet antram kėlinį jie asmeniškai kaip įsiemė. Teisėjai leido labai kietą žaidimą. Mes tik tais įsivažiavom ketvirto gale, vos neprisidirbę. Kai jau švietė -6 berods ar -7 taškai, kažkaip visiškai nepakovojom dėl kamuolių. Ketvirtam kėlinį, ačiū Dievui, šiaip netaip pavyko išsikapanoti į pratęsimą. Ir pratęsime jau žinojom, kad jau tikrai galime ir tada jau su geležinės gynybos dėka ir kietą gynybą šiaip netaip pavyko išplėšti pergalę. Na, o dabar laukia nekas lengvesnis važovas, tiksliau nebūsiu, gal sunkesnis. Vilniaus policija, esame pernai net žaidę, bet prieš tai jie neturėjo netgi prie jų stiprių žaidėjų, tai yra Tkevičius ir Kaminsko. Vada, o dabar laukia didelė smarkybė akistata. Tai, nu, nežinau, stengsim kaip nors patekti į finalą, bet nežinau, sunku bus. Bet nukovosim iki galo. Na, o pusfinalyje įmonių čempionate susitiko šios komandos. Lietuvos geležinkeliai 2 kartus palaužė Infolex Avenir ekipą ir laimėjo seriją 2-0. Thomson Reuters nesugebėjo visgi atsilaikyti ir 1-2 seriją pralaimėjo Vilniaus policijai. Taigi didžiajame finale susitiks Lietuvos geležinkelių ir Vilniaus policijos komandos, na, o mažajame Thomson Reuters bei Infolex Avenir. Hurom įmonių čempionate taip pat apdovanojame naudingiausius kovo mėnesio krepšininkus. Ir juos sveikina VKL bičiuliai Žemaitijos pieno Dobilo produktų linija. Naudingiausiais krepšininkais tampa Lietuvos geležinkelių atstovas Povilas Navikas. Infolex Avenir žaidėjas Jonas Staniulis. Vilniaus policijos atstovas Donatas Ratkevičius. Dar vienas Vilniaus policijos žaidėjas Povilas Kaminskas. Na ir Thomson Reuters žaidėjas Vladimiras Popovas. Jums atitenka Dobilo kuponai. Sveikinam! Prasidėjo ir tradicinis VKL pavasario čempionatas, kuris šį kartą Brodvėjaus klube sutraukė itin daug komandų atstovų. Norime padėkoti ir pasidžiaugti, jog VKL pavasario čempionate susirinko rekordinis Vilniaus mieste skaičius – net 49 komandos. To Vilniuje dar niekada nebuvo. Na, o jūsų pasitikėjimą Vilniaus krepšinio lyga stengsis įrodyti savo darbais. Didžioje taurėje susitiks 6 stiprios komandos, kurios savo sudėtyje nepabijojo registruoti ne tik tai Lietuvos krepšinio lygos, tačiau net ir Baltijos krepšinio lygos žaidėjų. Dėl mažosios taurės kausis net 43 ekipos atskiruose pogrupiuose. Įdomiausia posėdžio dalis, kas be ko buvo burtų traukimas. Visų pirma, sporto mokyklų komandos buvo paskirstytos į atskiras grupes. Vėliau 14 reitinguotų ekipų taip pat išmėtytos po skirtingus pogrupius. Likusios komandos trauktos aklai ir tokiu būdu sudarytos čempionato varžybų grupės. Ačiū, kad dalyvavot. Gerų kovų čempionate. Na, o štai šį vaizdelį mes, žinoma, dar paliksime ekrane. Galėsite jį ir įsiamžinti. Na, o po pirmosios varžybų savaitės geriausiai VKL pavasario čempionate sekasi
šioms ekipoms. Didžiojoje taurėje kol kas vienintelė dvikova laimėjusi ekskomisarų biuro G7 sporto komanda pirmauja. Mažosios taurės A grupėje visus tris laimėjimus iškovojo Erelių ekipa. Paskutinį beje po pratesimo nukaudama VKLB lygos atstovę SK Nemenčinę. Mažosios taurės B pogrupėje dvi pergalės savo sąskaitoje jau turi All for One kolektyvas. C grupėje be pralaimėjimų žengia Avia Solutions Group. Grupėje D kol kas draugiška trivaldystė. Akcija krepšinis, La Bomba ir Guminta laimėjo po vieną kartą. Grupėje E pirmauja dvi pergalės iškovojusi matavimo studijos komanda. Na, o grupėje F kol kas pajėgiausia VKTS Girnešys LT bei ST Justiniškių komandų draugija. Mažosios taurės gausiausioje G grupėje po dvi pergalės iškovojo SK Ferimsta bei SKM OPK ekipos. Kaip akistatos klostysis toliau, sužinosime jau artimiausių metų. Pažiūrėkime į gražiausių užfiksuotų 10 VKL epizodų pozicijas. 10 vieta ir Šalčininkų krepšininkas Arnoldas Katkovas. 9 pozicijoje Hurom įmonių lygos greitojo kurjerio duetas Aidas Bacevičius bei Justinas Narkevičius. 8 pozicijoje šį kart įsitaisė atsipūtę komanda su pavyzdinga savo ataka. 7 vietoje atsiranda ir BC Šalčininkų ekipa. Šeštoji pozicija ir šį kartą joje dar vienas atsipūtusių krepšininkas. Darius Jancevičius ir įspūdingas jo blokas Denisui Oniferui. 5 pozicijoje asmeninis vieta jūsų reklamai žaidėjo Artūro Jankovskio šou. Vienas po kito taiklus metimai akistatoje žaidžiant prieš Bravarijos komandą. 2 rungtynės ir panaši situacija, bei 4 pozicija. Bravarijos krepšininkas Mindaugas Žilinskis ir krūva jo taiklių metimų metant nuo lentos. 3 vietoje šį kartą sutinkame greitojo kurjerio Hurom įmonių lygos taurės komandos žaidėja Lina Stripini ir tritaškį, kuris dėja pergalės serijoje neatnešė. 2 vieta ir šį kartą Top Sport Elite lygos čempionatas. Stamperijos ataka, kuri turėjo pasibaigti 2, tačiau taip nemanė sąlyčio Litenos žaidėjas Andrius Fiodorovas. Na ir 1 vieta. Čia vieta jūsų reklamai žaidėjas Antanas Montrimavičius ir įspūdingas jo blokas. Vilniaus krepšinio lyga dėkoja visiems savo partneriams ir remėjams už tai, kad galime džiaugtis organizuodami jums VKL pirmenybės. Susitiksime jau kitoje video apžvalgoje. Iki pasimatymo.